Nugi tai sveiki, gerbėmieji ir negerbėmieji. Drifteris antra dalis to paties video, kur ir vakar, tai pasižiūrim. Čia jis perliukų pamėtis, tai jau bent labai įdomių. Pažiūrim. Kas bus su mūsų ta gerovės valstybė? Kas bus su šita šalim, kuri niekad nėra gyvenusi geriau nei dabar? Galėčiau pasakyti, kaip kiti ten yra viešosios nuomonės kūrėjai, rašykite komentarus. Rašykite laiškus į Seimą. Pasakysiu aš. Nu ir kas? Nes niekam neįdomu. Niekam. Išskyrus mane. O, matai. Niekam kitiem neįdomu Lietuvos ateitis yra tik tai jam. Tik tai jam vienam. Nu, toks jau narcisizmas. Nu, narcizas iki pat, kaip sakant, kaulų čiulpų čia yra prieš juos. Grinakraujas narcizas. Nu, galimai proruskis. Negalimai, ko gero. Proruskis, nes jam čia, matai, Lietuvoje negerai, o Rusijoje sovietiniai žmonės geri. Tai, nu, nieko kito man negali kilti kitokios minties, kaip tik proruskis. Nu ir dar Lekstučio, aišku, pakalikas, nu tai kaip kitaip. Kaip kitaip gali būti, kitokio mąstymo čia negali nebūti pas jį. Bet pažiūrėkim, ką jis toliau dar čia pripaistys. Bet komentaruose jums reikštis neleisiu, galvokite patys. Atsipeikėkite. Ir bijo komentarų. Kiekvienas narcizas turi tokią silpnybę. Bijo kritikos. Kritika yra jam baisiausias dalykas. Aš nežinau, kaip Lekstutis atlaiko tą. Nu, sako žmonės, trina komentarus. Aš ir pats žinau, kad trina komentarus, nes ir jo tinklapį yra rašę žmonės ir man siuntė ekrano nuotraukas, kad parašo komentarą, jau teigiamą man. Bet nebėra. Tas komentaras nėra patvirtintas arba ištrintas. Tai čia yra įrodymų, turiu tokių, tai ojojoj. Nu tai va tokie narcizai, o šitas narcizas yra iš vis gležnutės. Tai ką... Mūsų šalis eina prarajon. Kas bus su ja? Man tai gerai, aš jau esu ne kartą sakęs. Man jokio skirtumo. Kodėl? Todėl, kad aš neturiu nei žmonos, nei šeimos, nei vaikų, nei planų, nei norų, nei perspektyvų. Nieko pas mane nėra. Po manęs nors ir tvanas. Tai šitas drifteris ką tik save dekonstravo. Tai sakė, niekam kitam nerūpi, tik man. O dabar niekas jam nerūpi, jis jau prisipažino atvirai, kad čia nieko jis neturi, nieko jis nerūpi iš vis. Tai ką sakė, ką tik prieš keletą sekundžių, ką sakei? Sakei, kad esi vienintelis toks, o dabar jau tau nieks neberūpi. Jokia ateitis, jokios perspektyvos. Nu tai... ir kalba toks į kamerą, viešai, internete. Ir atrodo, jisai galvoja, kad jis yra protingas žmogus. Bet čia akivaizdus debilizmas, akivaizdus. O kas bus su jūsų vaikais? Kas bus su jūsų anūkais? Su jūsų palikuonimis? Kaip jie gyvens šitoj šaly? Jeigu jūs galvojat, tiesa, jeigu jūs galvojat, kad jie išvažiuos kažkur į vakarus, Vygantas Kelertas visai neseniai papasakojo, kaip... Hold it. Jo pagrindiniai informacijos šaltiniai 2. Lekstutis ir Kelertas. 2, kaip sakant, ruskiai mir šviesuoliai. Nu, tai ir šitas balvonas toks pats. Lietuviam išvažiavusiam dirbti į užsienį sukuriama konkurencija, atsivežant Indijos, Pakistano, Kirgistano ir visų kitų šalių darbuotojus, kurie jau tenai, užsienyje, atiminėja iš lietuvių darbo vietas. Oh my goodness, jis iš vis nieko nežino, iš vis nieko nesupranta. Aš pats esu dirbęs Anglijoje. Ten yra ištisi rajonai, kur gyvena indai. Atrodo, kad esi ne Anglijoje, o Indijoje. Indų parduotuvės. Kiekvienoj gatvėje indas. Iš Indijos. Bet tai nieks jų ten neatsivežė. Nieks jų ten netransportavo savo norų. Ten patys indusai atvažiavo iš Indijos į Angliją. Savo norų dirbti ir laimės ieškoti. Nes Indijoje buvo Anglijos kolonijų.
Ir dėl to anglai, kompensuodami šitą savo blogą darbą, kaip sakant, tokį blogą poelgį, įleidžia indus be jokių, kaip sakant, suvaržymų. Netgi lietuviui būdavo, kaip sakant, sudėtingiau patekti į Angliją negu kokiam tai indusui. Tai ir dėl to ten apsigyveno daugybė indų ir atrodo, kad ten kai kurie rajonai yra kaip Indija Anglijoje. Tai šitas balvonas kalba ir nežino iš tikrųjų politinių tokių niuansų. O jis čia šneka, kad matai, čia prisivežė. Niekas neprisivežė. Patys jie važiuoja tenais. Patys važiuoja tokia, sustumaro, kokia buka galva, aš nežinau. Nu dar Lekstučio su Kelertu paklausyk, tai tu pratingesnis tapsi. Kas toliau? Kur toliau lietuviai eis? Grįžt čionai, kur iš vis nieko nebėra. Kaip tai nebėra. Taigi, migracija. Grįžta lietuviai, čia grįžta. Statistiką pasiskaityk, pasižiūrėk biški. Yra grįžtančių, yra ir išvykstančių. Laisva šalis, kaip nori, taip žmonės migruoja. Kas čia beliks? Taip ir liks. Viskas tas, kaip buvę, taip ir liks, nebijok. Nėra darbo vietų, nėra įmonių stambių. Nes nieko praktiškai. Kaip tai nėra darbo vietų, Kas tingi dirbt, tas ir net neras darbo. Tyčia neras darbo. O kas nori dirbt, tas darbų turi daugiau negu vieną. Drifteri. Driftini per gyvenimą kaip kokią plunksnelį apie ateitį negalvodamas. Tu galvoji, kad čia protingai pašnekėsi? Tu tik parodai, koks esi debilas. Viešai parodai tai. Ir juoką keli tokiem žmonėm, kurie dirba. Dirba ir netgi ne vienam darbe. Aš galiu tiek dirbt, kad aš nežinau, kaip čia išsireikšt, bet aš galiu dirbti net kelis darbus. Oficialiai, aišku, aš vieną dirbu. Bet dar turiu kitokių darbų. Turiu visokių pagalbos darbų, galima taip sakyti, žmonėms, Rietave, savo miestelėje. Aš po darbo, dažnas atvejais, važiuoju dar padėti žmonėms. Žmonės mane kviečia. Tai kokią elektrą patvarkyti, televizorių, radijų, kas netraukia anteną, kokią pareguliuoti arba pakeisti. Supranti, tokių darbų yra pilna. Aš netgi galėčiau išgyventi ir netgi be oficialaus darbo. Bet aš noriu dirbti ir oficialų darbą. Aš dirbu patinkantį darbą. Man patinka pardavėjo specialybė, man patinka. O jeigu nepatiktų, aš ir nedirbčiau. Tai štai drifteri. Darbų yra. Jeigu žmogus turi bent kažkiek porą smegenų ląstelių ten kažkur ir jos dar veikia, funkcionuoja, darbo visada bus. Visada bus. Tik reik norėt. Reik norėt dirbt arba padėt kažkam tai. O čia nusišnekėt, kad nėra darbo Lietuvoj. Nesąmonė. Bukapročiams nėra darbo. O tas, kas basto, dar šiek tiek darbo turės. Visada. Praktiškai negaminam. Jeigu kažkas nori pasakyti, mes ten gaminam. Aš dirbau vienoj įmonėj. Dirbau daugiau įmonių, bet vienoje Gerai, kad prisipažinai. Vienoj įmonėj. Taip. Gal ir vienoj įmonėj esi dirbęs. Ir dabar pagal tą įmonę viską lygini. Tai nesąmonė. Statistikos netaip sudarinėjamos. Turi išbandyti 100 įmonių, jeigu nori susidaryti bendrą vaizdą. Įmonių, toks konkretus pavyzdys. Įmonė dirbo Kaune. Įmonė buvo Kaune. Įsikūrusi buvo vienam pastate. O tas pastatas buvo buvusioj tankų gamykloj, remonto dirbtuvėse. Tai yra iš Afganistano karinė technika, būdavo pašauta, sunaikinta, ją atveždavo į Lietuvą, aukštuose šančiuose buvo kapinynas, iš to kapinino atrinkinėdavo tą techniką, veždavo į žemuosius šančius, žemuosiuose šančiuose ją išardydavo, perrinkdavo, užlopydavo ten skyles ir rinkdavo, jas remontuodavo ir vėl paleisdavo į karinius veiksmus. Tai Kaune buvo tokia remonto dirbtuvės gamykla, kuri užsiminėjo šitų karinės technikos remontų. Ta gamykla, kurioje aš dirbau, buvo tik vienas cechas. Ir tame ceche, jau aš kai dirbau, tai 130 darbuotojų buvo. Tai jau didelė įmonė. Laiko pagal šiuolaikinius Lietuvos. Taip, kas čia per įmonė dabar? Sąlyga įmonės. 50 milijonų veršė, neblogai.
Ir turto vertė nemaža. Nu, nežinau, čia prie ko čia, nu, bet pasiklausykim, ką jis dar pasakys čia. Lietuvos Respublikos standartus, tai yra stambi įmonė. Padeda man be vargo valdyti Oi, vėl ta asmeninį graži ir mergina. šeimos biudžetą su momentiniais pranešimais apie Drifteriui išlaidas centukų. ir išmokas. Tai yra stambi įmonė. Jeigu aš gerai pamenu. Pabandysim kur nors įdėti šitą klasifikavimą įmonių, kad būtų aiškiau. Bet 130 darbuotojų tai yra jau nemažai. Bet atkreipiu dėmesį. Tai yra vienas cechas, kuriame buvo 130 darbuotojų. Jeigu įsivaizduojat, kad tokių cechų yra, sakykime, 6, 7, skaičiuokite patys. Nu tai pasakyk savo nuomonę, nu. Ką čia dabar skaičiuot patiems? Čia kaip plokščiatikai, kas sako. Aš žinau, kad Žemė yra plokščia, bet darykit savo, kaip sakant, statistiką. Ieškokit patys informacijos ir susirasit. O ką ten rasit? Tik tokius pačius plokščiatikius, kurie tą patį šneka. Ir kiekvienas nuo kito kopijuoja ir šneka tą patį. Kaip taisyklės. Iškaltas mintinai. O kitokios informacijos apie plokščią Žemę ir nerasi. Tai čia ta pati situacija, kai dabar drifteris sako. Pasiskaičiuokit patys. Nieks čia neskaičiuos. Ypač tavo durni žiūrovai. Žuvelės, kur tik pažiūri, paklauso, o, jis sako teisybę. Nieko jie neieškos, nieko jie neskaičiuos. Čia... Taigi, vat tokia vat gerovės valstybė. Aš dar juokaudavau apie tą darbą, aš juokaudavau, kad mes buvom cechavykai. Cechavykai tai tokie iš tarybinių laikų šunsnukiai, kurie vogė valstybės, iš valstybės vogė žaliavas, už valstybės pinigus samdydavo darbuotojus, išlaikydavo darbuotojus, iš valstybės lėšų nupirktomis staklėmis gamindavo produkciją ir po to pardavinėdavo spekuliantam. Žodžiu. Tai čia ką tik buvo prisipažinimas. Kad drifteris yra vagis. Ne tik kvailys, bet ir vagys. Nu gražiai. Ir šitas žmogus galvoja, kad turi proto. Jis ką tik prisipažino, kad vogė. Vogė iš valstybės. Iš savo darbovietės vogė. Nu gražu, žinokit, kai aš pažiūrėjau šitą dalį, aš sakau, aš negaliu nereaguoti šitą perliuką. Ir šitas perliukas dar sako, kad Lietuvoje dabar gyvent blogai. Gal jam ir blogai, nes nebegali pavogti iš darboviečių taip kaip lengvai, kaip galėjo pavogti, po nepriklausomybės gal atgavimo ką tik, kol dar buvo tokie chaotiški visokie, kaip sakant, reikalai nesusitiguoti. Tada gal buvo lengviau pavogti, o ypač prie sovietų, tai buvo vagiama viskas iš fermų, ten ir grūdai, ir bulvės, kas tik nenorėjai, burokai galėjai laikyti savo ūkius ir veltui. Tai aš suprantu, kad tada kažkokiems žmonėms buvo geriau prie ruso. Bet dabar, kai daugiau yra sustiguota viskas, sutvarkyta ir nebereina taip pavogti iš įmonių kaip seniau, tai jau matai drifteriui šita gerovės valstybė nebepatinka. Pažiūrim, ką toliau pasakys, kokį dar išpažinti pasakys šitas drifteris. Šunsnukiai dar tie. Ir jie užimdavo kažkokį vieną cechiuką, nedidelį cechiuką, tai vat mes su mūsų tą nuostabia įmonė buvome cechavykai, tai yra užiminėjom kažkokį vieną cechiuką didžiulį įmonį, didžiulės įmonės teritorijoje. Ne? Tai vat, koks mūsų valstybėje yra darbuotojų mastas ir negana to. Žinau, kad ta įmonė šiai dienai vežasi darbuotojus, aš jau kai dirbau, buvo ten iš Egipto, vienas ar keli. Buvo dar ukrainiečių, dar kažko, dabar žinau, kad irgi prisivežė įvairaus plauko darbuotojų. Štai jum ir darbo vietų kūrimas, štai jum ir gerbuvis. Štai, tu manai, kad jie patys atsivežė, tie žmonės patys atvažiavo. Čia dar žinok, greičiausiai, kad tie žmonės patys atvažiavo. Kaip ir ukrainiečiai, kad bėga iš Ukrainos, bėgo dideliais mastais, tai daug tokių žmonių privažiavo. Ir buvo, kurie įsidarbino, netgi Rietave. Bet jų nieks neatsivežė, jie patys čia atvažiavo. Iš kur
klausimas, iš kur mes, kaip Lietuva, taip gerai, nuostabiai gyvenam, kaip niekad negyvenom? Nu, vat iš ten ir gyvenam. Iš ten ir gyvenam, esam Europoj. Vat kur geras yra gyvenimas gerasis. O tau tai suprantu. Pavogt kažką sunku. Ir dėl to jau negerai, nes tu jau nemoki gyvent taip kaip europietis. Tu prie rūskio pripratęs gyvenimo. Vagys tuniaca jų bagai. Tualetų kai kurie net neturi savo namuose Rusijoje. Tik tai Maskva žino, kas yra tualetas. Ir aplink Maskvą. O toliau net tualetų neturi. Apie ką mes kalbam, drifteri, tu drifteri. Ir kas mūsų laukia? Tai va. Tai kad Mūsų laukia šviesi ateitis. Jeigu palaikysim Ukrainą, neleisim ruskiui užimti jos, mes gyvensim gerai. Nu, bet jeigu ruskis įžengs į Ukrainą, bus blogai. Bus blogai, jis daeis ir iki mūsų tikrai. Tai jau tada bus negerai. Bet kol Ukraina dar šiek tiek laikosi ir dar galim ją remti, tada viskas yra neblogai. Dar neblogai. Dar yra vilties, kad Ukraina laimės. Nu, kokia ta pergalė bus, aišku, niekam čia neaišku. Ar jie bus, irgi niekam neaišku. Bet viltis visada yra gyva. Ir kas, kad viltis durnių motina. Aš nesakau, kad esu protingas. Bet aš pasirinkau pusę, aš pasirinkau morališkai gerąją pusę. Tai viskas. Viskas pasakyta tuom. O tokie kaip drifteris nežino, kas yra užpultas, kas yra besiginantis. Jau čia kartuoju, jau nežinau kelintą kartą. Nu ir kaip Lekstutis, Kellertas, visi tie, jiems nesvarbu, kad čia yra užpulta, kad čia ginasi. Jie nepalaiko nei vieno, nei kito atseit. Bet mes žinom jų linkme, mes žinom, jie tai puikiai išsako savo štai tokiose laidelėse. sėdėkit, galvokit ir susigyvenkit su tą realybę, kad niekur mūsų toks gyvenimas nenuves ir mūsų niekas niekur nelaukia. Nu ir kas? Taigi sakei, kad tau iš vis niekas tavęs ir nelaukia. Sakei, kad tau nieks nerūpi. Tau po tavęs nors ir tvanas. Tai ką čia dabar tu rūpinies? Ko čia dabar klausinėjai į tokius klausimus gilius? Taigi tau nerūpi, tau nesvarbu tie dalykai. Tu, kaip sakant, jau pasakei tai kelis kartus. Nu tai ko dabar čia klausimus keli? Nerūpi, bet matai klausinėji. Nu kažkoks, kaip ten tie vadinami yra, dviveidžiai. Dviveidžiai, bet tavo veidas puikiai matos. Visur mus varys. Vienintelė lietuvio vieta yra Lietuvoje. Ir Lietuvoje reikėjo kovoti už darbo vietas, kovoti prieš tai, kas jums nepatinka, kurti savo šalį, o ne važiuoti ten. Vo būtent taip ir dariau. Man kas nepatiko, už tą ir nekovojau. O kovojau už tai, kas patiko. Ir dabar taip darysiu. Vo taip. Ačiū drifteri už patarimą. Vergauti pas kažką. Į geresnės šalis. Buvau, išbandžiau Anglijų, 1,5 metų prabuvau, bet ir vėl grįžau. Supratau, kad ten nieko geresnio. Nu tai kągis, dėkoju gerbėmieji ir gerbiamosios, manau šiam kartui tikrai užteks. Susitiksim greitai, ko gero, kitoje, kokio nors, ne drifterio, bet kito, kokio nors personažo analizėje tokioje improvizuotoje. Nu tai iki kitų kartų. Iki!